Vilnius, istoriškai itin svarbus kultūrinis centras baltarusiams, buvo 19-20 amžiaus pradžioje. Daugetninis Vilnius su ryškia katalikiška tradicija tapo svarbiu baltarusų traukos centru ir savotiška alternatyva rusiškai stačiatikiškam Minskui. Pavyzdžiui, baltarusių tautos atgimimui svarbus laikraštis Naša Nyva 20 amžiaus pradžioje ir vėliau buvo leidžiamas būtent Vilniuje. Ir ne tik spauda, bet ir kitų itin svarbių politinių ir kultūrinių procesų ištakos siejamos su Vilniumi. Broliai Ivanas ir Antonas Luckevičiai gimė Šiauliuose, daug laiko keliavę Rusijos regionais, esminius baltarusių tautos atgimimo darbus atliko būtent Vilniuje. Broliai Luckevičiai gimė Lietuvoje, Šiauliuose, tų geležinkelio darbininkų šeimose. Todėl keliavo, galima pasakyti, ir po visą Rusiją, bet gimė ir užaugo čia, Lietuvoje. Šitą galim iškart pasakyti. Ir kada buvo ta baltarusiško atgimimo pradžia, buvo tie procesai ir broliai Luckevičiai iškart įsilėjo į tą procesą ir tapo Baltarusiai ir prisidėjo prie to atgimimo. Archeologas, etnografas ir publicistas Ivanas Luckevičius buvo vienas iš aktyviausių 20-ojo amžiaus pradžios baltarusių kultūros ir švietimo judėjimo tautinio atgimimo idėjinių vadovų. Kartu su jaunesniuoju broliu Antonu ir kitais bendruomenės aktyvistais sukūrė Baltarusijos valstybingumo teorinius pagrindus. Pasisakė už lygiateisius Baltarusijos santykius su kaimyninėmis Lietuvos, Lenkijos, Rusijos ir Ukrainos valstybėmis. Nebūtų Luckevičių, gal nebūtų ir tas Baltarusijos. Kada buvo Minske COVID-25-18 metų paskelbta Baltarusijos nepriklausoma Respublika, Baltarusijos liaudies Respublika, tie vilniečiai, broliai Luckevičiai ir po to Lastovskis turėjo tokią stiprą poziciją, kad Baltarusija turi būti nepriklausoma jokios federacijos su Rusija ar su Lenkija. Todėl ir galima pasakyti, kad nuo jų ir pradėjo tą pirmą baltarusišką valstybę 20 amžiuje. Po pirmojo pasaulinio karo subirėjus Europoje viešpatavusioms imperijoms daugelis tautų pasinaudojo galimybę kurti suverenes demokratinės valstybės. Lietuvos nepriklausomybės aktas pasirašytas 1918 m. vasario 16 dieną. Kovo 25 dieną, tai yra šiek tiek daugiau negu po mėnesio, visos Baltarusijos kongresas priėmė trečiąjį įstatymų aktą, kurio paskelbė Baltarusijos Liaudės Respublikos atsiskyrimą nuo Rusijos bei laisvos ir nepriklausomos valstybės sukūrimą. Kada jau buvo paskelbtas tas aktas, vienas žmogus pažiūrėjo pro langą, jau buvo rytas, užėjo saulė, jis pasakė, pirmą kartą gyvenime saulė pasirodė ant nepriklausomybės Baltarusijos. Tai galima pasakyti, kad nuo šios datos ir buvo tas baltarusiškas jau ne atgimimas, o supratimas, kad yra tokia valstybė Baltarusija ir yra tokie žmonės Baltarusijai. Baltarusijos Liaudės Respublika de jure pripažino Lietuvą, Latviją, Estiją, Čekoslovakiją, Suomiją, de facto Vokietija, Bulgarija, Turkija, Ukraina. Baltarusijos Liaudės Respublika suvereni išbuvo labai trumpai. 1918 m. gruodžio mėnesį ją užėmė sovietai. Nežiūrint nepalankiai susikloščiusių geopolitinių aplinkybių, vystant kultūrinius procesus buvo siekiama palaikyti nepriklausomos gudų valstybės idėją. Viską prasideda nuo kultūros. Ir pirmiausiai broliai Luckevičiai norėjo parodyti, kad Baltarusijai turi savo kultūrą, savo literatūrą, tapybą ir taip toliau, kad čia ne tik valstiečių tauta išėjusi iš valstiečius, kur yra ta stipri ta folklorinė tradicija, galim pasakyti, ir kita, bet ir turi savo didelį kultūrą, kurią ir
yra susijusi dar su Polocko kunigaikštyste, ten 9 amžius, su Jefrosiniu iš Polocko, galima pasakyti, patot Pranciškos Karinos tradicija. Ir broliai Luckevičiai, galima ir pasakyti, važiuoja po visą pasaulį ir ieškoja tas pėdsakas. Nuo pat vaikystės Ivanas Luckevičius bei vėliau studijuodamas Maskvos archeologijos universitete domėjosi istorija, rinko monetas ir senienas. Jis nuosekliai tyrė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriją. Jo asmeninė kolekcija tapo Baltarusių muziejaus Vilniuje pagrindu. Prasidėjo rinkti visokius tas kolekcijas. Peterburgė ten veikė daug baltarusiško, nu nedaug, bet veikė baltarusiški organizacijai. Irgi buvo du centrai, nuo kurių prasidėjo baltarusiškas atgimimas, čia Peterburgas ir čia Vilnius. Ir irgi Vilniuje daug buvo, Peterburgė buvo tų veikėjų, galima iš jų tokį kaip Bronislavas Apimach Šepila, kuris buvo irgi baltarusis, ir nuo to ir išėjo daug tų baltarusiškų veikėjų. Ir Adamas Stankevičius mūsų kunigas, ir tie poetai Janka Kupala, pavyzdžiui, ir iš jų ir Ivanas Luckevičius. Jis, nu, galima ten ir Bronislavas Taraškevičius ir tęsti sąrašą. Ir iš jų ir buvo Ivanas Luckevičius, kuris ne tik suprato, bet kad Baltarusija irgi tauta, bet ir pradėjo rinkti visokius eksponatus iš visos Baltarusijos. Čia ir archeologija, ir numizmatika, ir tapyba. Ivano Luckevičiaus sukauptos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės rankraštinio ir spaudos paminklų kolekcijos didžioji dalis saugoma Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Tarp itin vertingų eksponatų svarbus totorių bendruomeniai jų raštijos paminklas Kitabas. Kadangi jis surado Luckevičius, tai jis taip ir vadinamas – Luckevičiaus Kitabas. Nuo jo atradimo 20 amžiaus pradžioje 40 totorių kaime ir prasidėjo susidomėjimas šiais totorių rankrašiais. Šis didelės apimties 280 puslapių Kitabas labai svarbus dėl savo įvairaus turinio ir gali būti laikomas savotiška Lietuvos didžiosios kunigaikštystės musulmonų enciklopedija. Iššifruoti daugiakalbiai rankrašiai suteikė įvairią pusės informacijos ir apie religinį, ir apie kultūrinį Lietuvos totorių bendruomenės gyvenimą. Iš jų galima sužinoti apie musulmonų apeigas ir tradicijas. Ivanas Luckevičius surinko ir nemažai archyvinės medžiagos, kuri susijusi su unitų religinė konfesija, kuriai dar iki 19 amžiaus pabaigos priklausė net 80% gudų. Su grėkų unito bažnyčios metropolito Šeptickio, kuris buvo ten Lvovė ir iš ten rinko eksponatus, ir dalis eksponatų ir šiandienai yra Lvovė, kuris surinko šitas Ivanas Luckevičius iš visokį tą fondų, archyvų, tą Lvovo metropolito archyvus mes žinome, kur yra didelis tas baltarusiškas dalis, kada ta greikų unitų bažnyčia buvo sunaikinta 19 amžiuje, bet visiems žinoma, kad nuo to caro Rusijos okupacijų tarp Baltarusių 80% buvo unitų. Vienas svarbiausių baltarusių traukos centrų buvo įsikūręs Vilniuje, Bazilijonų vienuolyno teritorijoje, prie Aušros vartų. Čia kurį laiką veikė baltarusių gimnazija, čia buvo kuriamas muziejus, ši vieta susijusi su dar ankstyvesnės istorijos ištakomis ir išskirtinėmis asmenybėmis. Baltarusių muziejus, kurio įkūrimo idėja priklauso Ivanui, o vėliau jau įkūrus vadovavo brolis publicistas Antonas Luckevičius. Muziejus Vilniuje veikė nuo 1921 metų ir buvo labai reikšmingas baltarusių tautai, tačiau sovietinės okupacijos metais buvo uždarytas, naikinant visas savarankiškas mokslinės bei kultūrinės iniciatyvas. Iki šiol baltarusių bendruomenės idėja gyva – atnaujinti iki 1945 metų Vilniuje veikusi baltarusių muziejų. Apie atkūrimą žinoma galvojama nuo tais laikais, kada Lietuva vėl gavo nepriklausomybę. Žinoma,
yra daug sunkumų, kadangi ne visi baltarusiai gali susitart su savimi, kadangi yra daug priežasčių ir politinių, ir kultūrinių. Ir taip ten iš vienos pusės Lukašenko režimas, kuris visiškai nesuinteresuotas, kad būtų čia kažkoks baltarusiškas gyvenimas. Ta yra tų nepriklausomųjų organizacijų, bet nėra palaikymo, kada nėra savo valstybė, savo nacionalinė valstybė. O taip, fondai buvo išdalinti, galim pasakyti, tarp keletą valstybių. Didelis dalis yra čia Vrublevsko bibliotekai, tie rankraščiai, laikraščiai, knygas. Irgi didelis dalis yra Minske, buvo 46 metų atiduotas į Minską ir ten atrodo literatūros muziejai saugomi fondai. Dalis eksponatų yra ir Lietuvos nacionaliniam muziejui, dalis eksponatų pateko net ir į Maskvą, ten žydų fondas toks buvo. Todėl jis yra išdalintas ir šiandien, galim pasakyti, čia objektyvus dalykas, kuris trukdo surinkti visus eksponatus į vieną vietą ir atkurti muziejų. Todėl yra tokio keletą minčių. Pirmas, atkurti kaip virtualią muziejų, nuvažiuoti, nufotografuoti ar nuskanuoti tas eksponatus ir padaryti tokią virtualią parodą. Ivanas Luckevičius buvo vienas iš iniciatorių steigiant ne tik muziejų, bet ir Vilniaus krašto baltarusių visuomeninės organizacijas, mokyklas, periodinius leidinius. Jis buvo ir vienas iš baltarusių leidėjų draugijos steigėjų Vilniuje 1913 metais. Luckevičius buvo tas žmogus, kurio iniciatyva buvo padėti baltarusiško švietimo pamatai. Prieš pirmąjį pasaulinį karą sugalvojo ne tik čia, ypač Vilniuje, sudaryti tą baltarusišką muziejų, bet ir pirmiausia tokį baltarusišką švietimą, atkurti pirmas baltarusiškos mokyklos. Ir kada prasidėjo tas pirmas pasaulinis karas, ypač Vilnius ir Gardino krašte, buvo atidaryta apie 400 baltarusiškos mokyklos, bet jie visi buvo pradiniai. Po to Luckevičius sugalvoja, kad baltarusiai, kaip ir visi, irgi turi gauti visą išsilavinimą baltarusiškai, gimtoje baltarusių kalbą. Dėl to ir buvo sugalvota atidaryti ir gimnaziją, ir mokytojų seminariją. Ir 18 metų, ypač čia, Bazilionų rūmuose, ir buvo įkurta pirmąją baltarusišką gimnaziją. Ji ir buvo vadinama, kad pirmąją, dėl to, kad planuose buvo atidaryti dar keletą gimnazijų, bet po to prasidėjo ta revoliucija. 20 amžiaus pradžioje Vilniaus ir Gardino krašte buvo įkurta net 400 mokyklų baltarusių kalba. Mokytojai buvo rengiami kursuose, kunigų seminarijose. Deja, prasidėjus lenkmečiui, baltarusiai, kaip ir lietuviai, patyrė lenkinimo procesus. Šitą kraštą užėmė Lenkai, okupavo, buvo ten Želigovskio okupacija, vidurioji Lietuva, po to Pilsudskio okupacija ir tas mokyklos buvo uždarytos, liko ir veikė iki 38 metų tik šita gimnazija. Praktiškai galim pasakyti, kad veikė iki 32 metų, po to buvo pertvarka ir liko tik kaip Slovacko gimnazijos filialas, bet veikė iki 38 metų, po to buvo prisijungta prie Adamo Mickevičiaus licėjų ir veikė iki 39, po to jau čia Vilnius buvo atiduotas Lietuvai, buvo irgi pertvarkyta šita gimnazija ir buvo uždaryta 44 metų, jau kada čia atėjo sovietų okupantai. 1919 metais rugpjūčio 20 dieną Zakopanėje mirė Ivanas Luckevičius. Jo palaikai tik 1991 metais buvo pervežti į Vilniaus Rasų kapines. Čia pastatytas antkapinis paminklas abiems broliams.
Brolis Antonas Luckevičius taip pat buvo vienas iš Baltarusių nacionalinio judėjimo įkūrėjų. Vadovavo Baltarusių liaudies komitetui, Vilniaus Baltarusių radai, Baltarusių nacionaliniam komitetui Vilniui. Įkūrė Baltarusių mokyklų sąjungą. Jo pastangomis prie Vilniuje veikusios Baltarusių mokslų draugijos buvo įsteigtas Baltarusių muziejus, kuriam suteiktas brolio Ivano Luckevičiaus vardas. Antonas atsiskleidė kaip publicistas, išleido nemažai knygų, brošiūrų ir straipsnių apie Baltarusių istoriją, raštą, tautinį atgimimą, literatūros kritiką. Pasirašinėjo slapyvardžiu Anton Navina. Daug prisidėjo prie baltarusiškos spaudos atsiradimo ir gyvavimo tarpukario Vilniuje. Šiaip paties laikraščio išleidimas, kiek amžininkai rašo savo atsiminimuose, pačių leidėjų ir Baltarusių tarpe buvo didelė šventė. Pats faktas laikraščio išleidimo. Ir Antonas Luckevičius savo prisiminimuose yra rašęs, kad jie tą progą redakcijoje net pakėlė vyno taurės. Ir pirmąją dieną buvo parduota didelė dalis tiražo laikraščio, apie 2000 egzempliorių. Šiaip iš viso jo buvo išleista apie 10 tūkstančių. Tai šiaip poreikis ir būtinybė tokios spaudos, jie egzistavo. Ir, sakykime, pati baltarusių kalba, kaip tuo metu, sakykime, buvo traktuojama kaip mužikų kalba. Paprasta, tuteišių kalba. Ir dauguma žmonių, tai buvo kaip ir mažumos baltarusių, progresyvios, sakykime, dalies baltarusių supratimas, kad reikia kalbą puoselėti, leisti spaudą baltarusių kalbą. Nors ir dauguma žmonių manė, kad, sakykime, tam prastaja, tuteišių kalba nereikėtų. Nes, tai net ne kalba galbūt. Ir yra net straipsnis laikraštyje Naša Nyva apie tai, kad žmonės sako, kad lenkiškai geriau leiskit laikraštį arba rusiškai. Taip, mes galim ir lenkiškai, ir rusiškai, ir prancūziškai, bet jeigu jau nusprendėm leisti laikraštį baltarusiškai, tai ir darysime. Pirmieji legalūs laikraščiai baltarusų kalba buvo Naša Dolia bei Naša Nyva. Ši periodika yra siejama su nacionaliniu, kultūriniu, literatūriniu, publicistiniu, leidybiniu Baltarusių atgimimu. Beje, didelė dalis baltarusiškos tarpukario spaudos, leistos Vilniuje, saugoma Vrublevskių bibliotekos fonduose. 1906 metais, rugsėjo 1 dieną, Vilniuje išleistas pirmasis laikraščio Naša Dolia numeris. Tai buvo pirmasis periodinis leidinys baltarusių kalba. Antrasis leidinys baltarusių kalba buvo išleistas 1906 metų lapkričio 10 dieną, tai buvo laikraštis Naša Nyva. Tuo metu laikraštis Naša Dolia gyvavo iki maždaug 1906 metų gruodžio pradžios. Buvo gana radikalus ir nuolatos konfiskuojamas caro valdžios, o septintasis numeris iš viso buvo sustabdytas dar spaustuvėje, net iš spaustuvės neišėjo, tiksliau surinktas tekstas buvo išardytas ir gruodžio pradžioje visiškai nustojo eiti. O tuo tarpu Naša Nyva ėjo iki 1915 metų, vėliau buvo atgaivintas po 90 metų. Iš viso Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje yra saugoma 197 pavadinimų leidinių baltarusių kalba. Nuo 1906 iki 1915 metų iš viso Vilniuje ėjo 5 laikraščiai baltarusių kalba. Naša Dolia, Naša Nyva, Saha, Belarus ir Zbornik Našai Nyvai. Ir taip pat 2 vienkartiniai leidiniai – Krapyva ir Dzin Štukarstva. Laikraštis Naša Nyva buvo Baltarusių nacionalinio gyvenimo varomoji jėga, kuri palaikė ryšius su iškiliais lietuvių kultūros veikėjais. Vilniuje tuo metu buvo visuomenės veikėjų elitas, ar ne? Ir tas pats Mykolas Biržiška su savo šiaip plačiu požiūriu, jis buvo labai ir, manau, tolerantiškas. Ir jie tarpusavyje visi bendravo, jie netgi buvo susiję giminystės ryšiais, sakykime, mūsų rašytoja Marija Lastauskienė ir buvo Vaclovo Lastausko žmona.
Aloiza Paškievičiotka Kairienė buvo socialdemokratos Stepono Kairio žmona. Tai aš manau, kad na, ryšiai tai tikrai buvo ir aš taip įtariu, galbūt netgi Baltarusijai ir pradėjo leisti spaudą baltarusių kalbą įkvėpti greičiausiai lietuvių nacionalinio atgimimo ir na, lietuvių aplinkos. Baltarusiškos spaudos atsiradimas liudijo, kad yra tauta su savo kalba, nors baltarusių bendruomeniai ir tekdavo išgyventi vidinius nesutarimus. XIX amžiaus pabaigoje aktyviai prasidėjęs baltarusių tautinis atgimimas susidūrė su dideliais iššūkiais. Daug nesutarimų kilo dėl rašto. Vakariniuose Baltarusijos rajonuose, kur vyravo katalikai, kunigai siekė įteisinti lotynišką raidyną, o rytų ir pietų Baltarusijoje, kur buvo pravoslavų dauguma, popai skleidė kirilicą. Baltarusiški raštai tuo metu buvo spausdinami arba lotyniškomis, arba rusiškomis raidėmis. Todėl ir Vilniuje pasirodęs pirmasis legalus baltarusių laikraštis Naša Dolė buvo leidžiamas lygiai grečiai lotyniškų ir rusiškų raidynų. Šiaip dar norėčiau pabrėžti baltarusių visuomenės susiskaldimą. Ta prasme, kad vieni jie buvo katalikai, o kiti buvo stačiatikiai. Todėl netgi Naša Dolė ir vėliau Naša Nyva iš pat pradžių buvo spausdinami dviem raidynais – lotyniškoju ir rusiškoju. Nes žmonės, kurie na, neturi didelės skaitymo patirties, jie būna labiau įpratę prie kažkokio raidyno, ar ne? Tai ta pačia kalba parašyta, bet skirtingomis raidėmis. Man atrodo, kad kiek prisimenu, tai sakykime, Naša Dolė tiražas lotyniškų raidynų buvo mažesnis. Gerokai mažesnis negu, kad, sakykime, rusiškoje. Vilnius nemažiau svarbus baltarusių kultūrai ir šiandien. Baltarusių bendruomenė sudaro apie 40 tūkstančių baltarusių. Vilniuje nuo 1994 metų atidaryta Baltarusių Pranciškaus Skorinos vidurinė mokykla. Vilniuje veikia net kelios baltarusių kultūrinės organizacijos, siekiančios plėtoti ir populiarinti baltarusių kultūrą. Lietuvos gudų visuomeninių organizacijų susivienijimas, gudų kultūros draugija Lietuvoje, Baltarusių sąjunga Sebrina, Vilniaus baltarusių politinių kalinių ir tremtinių bendryje. Kai kurių Vilniuje įsikūrusių baltarusiškų organizacijų darbo kryptis – plėtoti demokratiją pačioje Baltarusijoje. Aleksandras Adamkovičius gudų draugijos pirmininkas pats atvykęs iš Baltarusijos studijuoti į Vilnių, ne tik baigė mokslus, apsigynė disertaciją, bet ir toliau domisi bei populiarina savo krašto istoriją, tyrinėja baltarusių kalbą. Mes tyrinėjom šitą baltarusių kalbą Vilniaus krašte, kurie vadinami prostą mova tuteiša, bet tokių lingvistinių dalykų nebūna, kad kalba nekokia. Nu, iš karto arba čia yra rusų, arba čia baltarusių, arba čia lenkų kalba. Nu, yra tokie mokslininkai, kuri sakė, kad čia lenkiška tarmė, nu, bet iš tikrųjų čia tarmė, kuri turi, nu, kaip grinoja baltarusiško kalbą, tai kaip čia gali būti lenkiška tarmė. Nu, žinoma, kad tas lenkiškas švietimas, kada atidaryta daug lenkiškų mokyklą, irgi daro savo veiklą ir jau jauni žmonės nenori kalbėti savo prostąją kalbą, jau kalba lenkiškai. Bet vis tiek šita kalba egzistuoja, galima išgirti ir Šalčininkų rajone, ir Vilniaus rajone, ir šitam ten ir dar Širvintų rajone šiek tiek ten, pavyzdžiui, prie Sudarvės dar radom keletą žmonių kalbančių baltarusiškai. Dar 20-ojo amžiaus pradžioje Vilniuje užsimezgęs kultūrinis švietimo darbas, palaikantis baltarusių identitetą, vyksta ir dabar. Pagrindai padėti tuo laikotarpiu motyvuoja dirbti siekiant laisvos, demokratiškos Baltarusijos atgimimo. Mažai,